Pirmieji, iš tiesų ruošiausi kalbėti apie žiniasklaidą, bet man atrodo, kad čia ne ta nata, ne tas kamertonas ir čia liksiu nesuprastas. Čia sėdė 4/5 žmonių, kurie buvo sąjūdyje, kurie atėjo su sąjūdžiu, kurie matė Lietuvos tapsmą ir mato, kur mes esam atsidūrę. Ir žinot, sakoma, savo likimą kuriame priimdami sprendimus. Tai yra mūsų sprendimas. Ir kas man truputį nepatiko čia kai kuriuose intonacijose, kad mes, man prieš akis 88 metų sąjūdžio suvažiavimas. Ten irgi visi stojo, visi sėdo, visi geras, teisingas mintis sakė, visi plojo užkimdami ir visi kartojosi. Ten 3 pasisakymų užteko, toliau viskas vyko variacijos tos pačios, apie tą patį. Bet čia Radžvilas teisingai pasakė mintį, kad mes nepaprastai mažai turim intelekto profesinėje savo srityje. Neteisingas bendras mintis pasakyti, kad o kaip yra negerai, kaip kur mums reikia būti. Bet kaip ten būti? Ne gelbėt Lietuvą, kurią čia reikia jau visi rankom susikibę atėjom išgelbėt, bet kiekvienam savo srityje, savo profesinėje srityje kažką padaryti, nors truputėlį, nors nedaug, bet su įsitikinimu ir su išmanimu, ką aš turiu daryti. Tai čia irgi mitingas toks geras, mitingas, teisingos mintis, geri žodžiai. O kas iš to? Kur mes toliau? Tai dabar pradėti kalbėti apie žiniasklaidą, taip toliau. Ten irgi forumas, kuris tęsiasi galbūt 3 metai, anksčiau kitas vedėjas vedė, man čia paskutinį pusmetį tenka man. Ir ten susirenka visokia, nuo žurnalistų iki profesorų, akademikų, iki politikų. Ir kas matyti? Matyti, kad 90% nežino, ką daryti su žiniasklaida, nesupranta tų problemų, kurios ten yra, kaip veikia tie žiniasklaidos mechanizmai ir ką reikia daryti, kad mes atsidurtume kitoj padėtyje. O žiniasklaida yra būtent toks veiksnys, be kurio neįmanoma sukurti jokios pilietinės visuomenės, nei pasaulio piliečio, nei Lietuvos piliečio, nei kitokio, reiškia, jos mes tos visuomenės nesukursim, jeigu nesutvarkysim žiniasklaidos srities. O ta sritis yra tokia, kaip kalno upė, kuri pradėjo tirpti sniegui, ir dabar eina, kur jai patinka, kur jai patogiau, ten įsigraužė kelią savo, kitur užtvindė pievas, pelkės, tenai klimsta ir didžiuliai plotai, taip sakant, žemės netinkamos, nei ūkininkauti, nei žmogui gyventi, nei taip toliau. Jinai savo naudą, reiškia, ima, bet visuomenė netarnauja. Tai ką reikia daryti, kad jinai pradėtų tarnauti, kad būtų galima kultivuoti tas pievas, kad ją nukreiptum tokia vaga, kuri, kaip sakant, laivybai būtų tinkama į susiekimo, į komunikaciją ir taip toliau. Nu, bet ar mes čia pradėsim tą svarstyti. Ir žinot, aš truputį grįšiu mintimis į sąjūdį. Aš esu rašęs ir kalbėjęs ir vis dėlto aš esu įsitikinęs, kad atsakomybė už tą padėtį, kurioje šiandien esam, pirmiausiai tenka sąjūdžio žmonėms, ne komunistams, sąjūdininkams. Jie nežadėjo ateit kur tos Lietuvos. Mes dabar verkiam, jie mums nesukūrė tokios, kokios norėjom. Mes žadėjom. Mes sakėm, sukursim Lietuvą, tokią, kokios mes norim. Jūs mumis pasitikėkit, jums duokit mandatą. Davė mandatą. Kaune 16:0 buvo. Lietuvoje ten nežinau kokie. Ir kas atsitiko? Atsitiko, mes nesugebėjom net 4 metų išdirbti. Persipjovė tarpusavį. Ir visą laiką kalbam apie kažkokios apokaliptinės, taip sakant, mūsų kažkokį priešai dusina. Mums reiškia, čia esam visi apsupti, taip toliau. Estai, Latvijai, tos pačius priešus turėjo. Bet jie su 4 metus išdirbo. Jie nepersipjovė. Sąjūdžio liaudės frontų žmonės paklojo valstybės pamatus. Atėjo su naujom idėjom ir jie paklojo naujus valstybės pamatus. Mes tik pradėjom kurti, susipykom, taip pat žemės reformą, ten kolhozus, taip toliau, 1-2, ir verkiam, atėjo komunistai. Jie padarė kaip jie suprato.
Ir mes dabar turim tuos pamatus. Man atrodo, vat sprendimas, sakiau, kad kūrėm likimą. Likiminis sprendimas buvo vienas iš likiminių, kai buvo dvi konstitucijos. Viena buvo Radžvilo konstitucijos projektas, kitas buvo ten. Ir man atrodo, lūžis buvo tada, kai buvo atmesta anos grupės konstitucija, kuri buvo, mano supratimu, buvo ir brandesnė, ir demokratiškesnė, ir visai kitai. Mes vis džiaugiamės, kad mes kitaip davėm mandatą išrinkti prezidentą tiesioginiais rinkimais. Mes tai su Latvijais nepersistengė, Seimui davė ir nelaimėjo. Tai taip, kad nežinau. Man atrodo, kad pradėkim nuo savęs. Nekaltinkim, neieškokim, ne pirštais rodykim, kad ten tie ir tie. Ką turim padaryti šiandien? Mano supratimu, profesiniai srity. Pradėti nuo siauro segmento ir savo srity kažką padaryti. Ir duoti konkrečių siūlymų. Kaip išeiti? Tada pajudėsim. Ačiū.